Sveiki gerbiamieji, sveikas Pauliau. Labas Arnoldai, sveiki. Ta diena atėjo, mūsų rankose telefonai, kurių naujo modelio kiekvienais... Ant stalo labiau, bet jo. Telefonai, kurių naujo modelio kiekvienais metais laukia milijonai. Gal milijardai žmonių. Telefonas, kuris sukūrė ateitį. Ir kuris lyg šiol diktuoja madas, kaip ta ateitis turi atrodyti. Ir paėmėsi rankas, dabar paimsiu, jeigu nieko prieš. Paėmėsi rankas iPhone 14 ir iPhone 14 Pro supratau, kad tokie išskirtiniai telefonai reikalauja išskirtinio pristatymo. Be pagalbos neišsiversiu, štai ir pasikviečiau Paul Demiko. Be galo malonu, kad pasikvietėt, ačiū labai. Ir šiandien mes sužaisime žaidimą. Taip, prieš akis 12 klausimų. Klausimų. 12. Tol, kad klausimai, o ne modelis telefono. Taip, 12 klausimų, į juos turėsi atsakyti tu, na, atsakysiu ir aš, teisingai atsakai, gauni balą, nesakai, balo nėra. Visi klausimai susiję su iPhone telefonais. Pasiruošęs? Tikrai ne. Tai važiuojam. Arnoldai, aš šiandien neatlikau savo namų darbų, nu jūs man gal tiesiog jų neatsiuntėt, tai gal aš galėsiu pasigūglinti? Šiandien tavo Google'as esu aš. Nu gerai, tada tu pasinaudosiu. Svečias, tada pasinaudosiu. Tu pirmas renkiesi klausimą. Gerai, aš aišku renkuosi Pro Max kategoriją. Ką vadiname Pro, o ką Max? Na, mano neprofesionalių įsivaizdavimų, tai... Tu atsakiniai. Aš bandau jau atsakyti tą klausimą. Aš galėsiu pasinaudoti tą pagalbą, bet mano neprofesionalią nuomonę, tai Pro, būtent Pro modeliai yra tie profesionalesni modeliai, kurie yra brangesni, jie nėra taip lengvai prieinami kaip 14 paprasti modeliai, yra geresnės kameros, yra kažkokios taip papildomos funkcijos, yra kitoks ekranas. Na ir Max yra tiesiog dar padidinta įstrižainė ir padidinta baterijos talpa, kiek aš žinau, bet tu gali mane papildyti arba pataisyti. Puikus atsakymas. Taip, 1-0, tu laimi. Pridėsiu tik tiek, kad šiais metais iPhone 14 ir iPhone 14 Pro abu telefonai turi mažesnį ir didesnį modelį. Ir paprastas 14, ne? Taip, tik tai jis vadinasi iPhone 14 Plus, o iPhone 14 Pro vadinasi iPhone 14 Pro Max. Okay. Mažesnis modelis 6,1 colio įstrižainės ekranų, didesnis 6,7 colio įstrižainės ekranų. Supratau. Puikiai sakėjai, metas man pradėti nervintis, nes mano eilė klausimas skaityti. Okay. Renkuosi, aš tai tą keistą, keramik Air Sapphire. Nors įsivaizduoju, kas tai yra? Nu čia turbūt kažkas susiję su tualeto plytelio išklojimo, aš taip suprantu. Bijau, kad ne. Ne? Skaitom klausimą. Okay. Kuo skiriasi Ceramic Shield nuo Sapphire Crystal? Gal dabar jau žinai? Vis dar vonios kambario savo. Gerai, atsakinėju. Ceramic Shield tai yra iPhone, tik iPhone telefonų modeliuose, ekraną saugantis stiklas. Ai, tai čia tada man yra labai aktualu. Aukštoje temperatūroje įdiegiamas keramikos nano kristalai į stiklo matrisą ir taip jisai sutvirtinamas. Toks stiklas yra 4 kart tvirtesnis negu naudotas iki tol. O Sapphire Crystal, tai yra iš aukštoje temperatūroje iš aliuminio oksido išgaunamas kristalas, idealiai švarus, be jokių priemaišų, dėl to visiškai permatomas, saugo iPhone telefonų kameras. Tai štai, reiškia Ceramic Shield saugo ekraną, Sapphire Crystal saugo kameras ir beje, tavo Apple Watch saugo irgi taip pat jisai. O. Štai toks skirtumas ir šiais metais iPhone 14 visų modelių ekranus saugo Ceramic Shield, o kameras Sapphire Crystal. Tuo jie panašus, dar panašus tuo, kad visi turi IP68 atsparumą vandeniu ir dulkiams, visų išvaizda pakankamai panaši ir iš tiesų dizainas yra nuostabus, tobulas, man taip gražu, kad jie yra griežtom briaunomis. Man irgi labai patinka, kad jie vėl grįžo prie kampų, prie griežtesnių kampų. Taip, griežti kampai. Aišku, yra ir skirtumo, Pro modelis turi plieno rėmą, iPhone 14 yra aliuminio lydinio rėmas, nugarėlė yra stiklinė, čia yra matinio stiklo nugarėlė, aišku, čia yra daugiau kamerų ir šiokie tokie skirtumai ekrane, štai čia išliko tas pats įkirpimas, o čia atsirado ovalo formos visiškai kitokio dizaino vaizdas. Štai tokie skirtumai ir tokie panašumai. Daug papasakau. Labai daug. Čia jau tau tikriausiai reiks atiduot balą vieną. Ir išlyginai rezultatą, sveikinu. Ačiū, nesitikėjau.
Gerai, antroji kategorija, kurią aš renkuosi, yra Dynamic Island. Kas tai? Dinaminė sala. Kaip jau sakiau, aš namų darbų... Dinamiška gal? Dinamiška arba dinaminė. Tokia judri sala. Labai labai judri sala. Sala, kuri nestovi vietoje. Vienoje vietoje jinai ne Madagaskaras. Tikrai taip. Tikrai ne. Tai kaip jau sakiau, namų darbų aš nesu atlikęs, bet šitą dalyką aš man atrodo, kad girdėjau. Tai kaip tu ir minėjai, va, tarkim, keturioliktukė yra... Aš jį matau. Jo, keturioliktukė yra standartinis, kaip tu pasakėjai, įpjovimas, man atrodo, liktais taip paminėjai, tas viršutinis ekrano, o keturioliktam Pro ir Pro Max'e, būtent va, tas iškirpimas, sakėjai, būtent va, tas viršutinis iškirpimas yra dabar jau... Tokia piliulė. Jo, tokia piliulė ir jinai, aš kaip suprantu, dabar yra funkcionaliai įprasminta ir jinai yra kaip atskiras komandų centras, kuriame galima įsijungti papildomas aplikacijas, žiūrint į savo ekraną. Tai, taip tariant, toj dinaminiai saloj, toj piliuliai, kaip sakai, gali, pavyzdžiui, veikti Spotify'us arba kokia nors navigacinė programa, kol tu tiesiog naudojasi įprastai telefonu. Tai va tas va iškirpimas 14 Pro ir Pro Max'e dabar yra iš tikrųjų funkcionalus. Jis tapo funkcionaliu ir tai yra teisingas atsakymas. 2-1 vėl išsivežė į priekį svečias, kuris parodo man, kaip gerai žmonės šitos dalykus žino dabar. Telefoną dar pirmas tik rankose mato jau viską. Šitą vieną, prisipažįstu, šitą vieną funkciją girdėjau, mačiau ir labai nekantravau ją išbandyti. Iš ties taip, čia turėtų būti rodomos įvairių programėlių ir pranešimai. Papildomi dalykai, pavyzdžiui, kai Spotify groja, rodo, kad muzika groja kažkokį tai ikonėlę. Arba gali paleisti timerį, kuris atgal laikas skaičiuos, tu ten verdi kiaušinius, bet to pačiu metu kažką naršai internete. Ir tas laikas suskaičiuos tu ir tu matysi prieš akis, kiek dar liko laiko. Pavyzdžiui, nori nekvepuoti 3 minutės, įjungi timerį ir žinosi, kad dar liko nekvepuoti šiek tiek laiko, tuomet tu gali žaisti žaidimą. Taip, pavyzdžiui. Teisingai. Tokia gauname ekranas, ekrane funkcija, lyg iš šiol nematyta ir to pačiu metu liktai dvi programos vienu metu gali ekrane veikti. Labai daug papildomo veikimo, kuris duoda labai daug realios naudos. Na čia, jeigu multitaskint mėgsti, tai šitą funkciją, man atrodo, tikrai pasinaudosi. Ir būtent man labiausiai patinka, kad nebūtinai, jeigu mėgsti multitaskint, jinai suteikia papildomos naudingos informacijos tuo metu, kada to reikia. Ateityje vis daugiau programėlių tai palaikys, dėl to, kad bus diegiama ir kiti programėlių, kurie galės išnaudoti šią funkciją. Kol kas, aišku, nėra dar jų galbūt tiek daug. Tai va, 2-1, man metas pasitempti. Aš renkuosi taip, Promotion ir Always On. Geri žodžiai. Geri žodžiai. Taip. Skaitom klausimą. Ar yra kas bendro tarp Promotion ir Always On? Gal tu žinai atsakymą? Promotion tai čia aiškiai kažkokia tai nuolaida arba akcija, taip, ir promotion. Always On tai tokia, kuri niekada nesibaigia tikriausiai. Na gerai, o dabar sakysim teisingai. Taip, yra. Abi funkcijos yra realizuotos iPhone 14 Pro ir Pro Max modeliuose. Pradėkime nuo Always On, šių metų naujovės, tai yra labai paprastas dalykas. Visą laiką įjungtas ekranas. Viso šio filmavimo metu aš galvoju, kodėl jie neįsijungia, kas jiems yra, o pasirodo jiem nereikia įsijungti, ekranas veikia visada, rodydamas pagrindinius pranešimus, svarbiausia informacija, gautas žinutes ir taip toliau. Bet šiaip net gimė to kelias ir spalvas nuo fono nuotraukos. Taip, ypač kaip pajūdinė arba palėtė. Svarbiausia, kaip tai pavyko padaryti, kad beveik neįtakotų baterijos veikimo laiką? Va, nes aš galvoju, taigi čia visa baterija tada mes prarasim. Ir tai beveik neįtakoja. Kas okay. Įdomiausia, ir tai įgalina dvi technologijos. Pirmiausia, Super Retina XDR ekranas yra OLED, o OLED tai kvoja energija tik tai tie taškai, kurie šviečia. Ai. Reiškia, kai ekranas tamsus, iš esmės energijos neikvoja. Bet svarbiausias dalykas yra būtent ProMotion technologija. Aš galvoju, kad ProMotion'as yra kažkas bus su kamera, ne? Ne, čia daugiau apie judesį. Okay. Taip, ProMotion technologija leidžia prisitaikyti ekrano atkūrimo dažnių prie poreikių. Pavyzdžiui, jeigu reikia itin sklandaus vaizdo, ekranas veikia 120 Hz dažnio, o kai itin sklandaus vaizdo nereikia, jis gali sumažinti savo dažnį iki 1 Hz. A, jis pats hercus mažina. Taip, ir jisai veikdamas 1 Hz dažnio įkvoja labai mažai energijos ir ši technologija vadinasi ProMotion. Tokiu būdu būtent ProMotion įgalina Always On, štai tiek bendro. Ir tie abu dalykai veikia, kaip jau minėjau, Pro ir Pro Max modeliuose šiais metais. Įdomu, man netrukdys mėgot, va toksai, va, pusiu pasidėjęs prie lovos. Ir man visą laik atrodys, kad jis yra įjungtas. Jie galima išjungti. Ai, okay. Tau neprailgo mano atsakymas, viskas turka, galim dar pakalbėti. Galim. Tai duosi man balą ar ne? Nu, tai turbūt tieks tau atiduot balą. Aš gerai, galvau, kad jau galvau, kad ačiū, sukrėsi. Ponai ir ponios, du, važiuojam toliau. Važiuojam toliau, duokite man kitą klausimą, parodykit, ką ten turit.
Gerai, laikas man dabar išsiveržti ir vėl į priekį, einame prie kitos kategorijos. Crash detection. Ir klausimas, ai, nu, logiška, kas yra crash detection? Kaip tu gražiai tari, crash detection? Crash detection, tikrai taip. Esu labai amerikietiškas Apple vartotojas. Kaip ir tu sakei, Gerai, atsakinėk į klausimą. Kaip ir tu sakei, neterio metu. Aš šitą dalyką jau galėjau matyti reklamoje ir man atrodo mačiau. Čia bus kažkas susiję su įvairiom avarinėm situacijom. Kuomet yra didelis, nežinau, vadinkim gal G jėgos pasikeitimas, fizikos turėjo penketą, prašau, neskalpokit manęs komentarų sekcijoje, tu esi mano Google'as, tu man padėsi su ta G jėga. Ir kai, pavyzdžiui, jeigu patenki į avariją, arba G-force, jeigu patenki į avariją, arba tarkim nugriūnis, lidinėdamas, telefonas, iPhone'as tai užfiksuoja, ir jisai kažkaip, aš nežinau tiksliai, kaip tu tikrai patikslinsi, kažkaip tau pasiūlo funkcionalumą susisiekti su pagalbos tarnybomis. Ar taip ar ne, bet aš nesuprantu, ar jis pats skambina, ar tau duoda skambinti, ar... Kol nenugriūnė, negali paskambinti pagalbos tarnybomis. Jeigu ten esi visiškai metalo lauže ir jis sako, gal nori paskambinti, o tu be sąmonės negali jam atsakyti. Tai gal tu paaiškinti, aktyvuoja funkciją, tai paskambinti okay. Pats. Tai ar aš gausiu balą už tą atsakymą? Čia kažkas su avaringom situacijom. Gerai, aš tau padėsiu to jau. Gerai, padėk man. Iš tikrųjų, būtent taip ir veikia, tik tai ne visai jėga, nes G iš tikrųjų žemės traukos pagreitis ir laisvo kritimo G iš tikrųjų. Tai žemės traukos jėga, jeigu pakinta labai smarkiai, perkrovimai padidėja labai smarkiai. Taip, čia vienas iš matavimų. Tiesa, yra pasitelkiama labai daug matuoklių. Ir akcelerometras, kuris matuoja greičio pokytį, ir barometras, kuris slėgio pokytį matuoja. Bet svarbiausia yra ne tai, kas pasitelkiama, svarbiausia, kaip tai veikia. Taigi, jeigu pakliūni į auto įvykį, įvyksta didelis smūgis, telefonas tai supranta, kaip ir naujausias Apple Watch laikrodis, ir automatiškai aktyvuoja šią funkciją, šį režimą, ir jūs turite 20 sekundžių tada tas vartotojas išjungti ją, arba jisai po 20 sekundžių pats paskambins pagalbos tarnybom, kurios tenais yra nurodytos. Papildomi dalykai dar yra labai geri. Jeigu, pavyzdžiui, suvedi į telefoną savo medicininį ID duomenis, tai ekrane, be jokių ten slaptažodžių, tarnyba atvykusi galės pamatyti tos duomenis, bent jau taip veikia tose šalyse, kur buvo pirmiausia pristatyta. Ir na va, taip ir yra. Ir gali gulėti be sąmonės ir paskambins. Bet to, tiesa, dar gali įvesti ir savo asmeninius kontaktus, kuriem telefonas tuo metu gali pasiųsti tavo koordinatės buvimo ir pranešimą apie tai, kad štai kažkas atsitiko, galbūt negero. Okay, tai reikės pririšti prie šito savo merginą ir mamą. Labai gerai. O jeigu aš, pavyzdžiui... Tipo, kad jinai ramiau jaustusi, kai nukritai nuo slidžių. Jeigu aš, pavyzdžiui, važiuoju amerikiečiais kalneliais ir yra tas žiaurus toks kritimas žemėn, nebus, kad sureaguos? Neaišku, nieks nebandė to. Matai, jeigu... Nes čia didelis jėgos pasikeitimas. Jeigu bėgiai pasibaigs ir bus kritimas žemėn, tai manau tikrai sureaguos. Bet jeigu bėgiai nebus pasibaigę, tai nebus to perkrimo, dėl to, kad bus išlikęs greitis ir akcelerometras matys, kad tavo judėjimo greitis nelabai pakito. Aš manau, kad iš tikrųjų tikrai turi būti realizuota pakankamai gerai ir kiekvienas geriau neišbandykite to. Labai gerai. Nu, man beliko dabar išsigydyti savo amerikiečių kalnelių fobiją, kurią tu man ką tik įvarėjai. Keliaukime prie kitos kategorijos. Dėl to, kad tu laimi ir man metas atsakinėti klausimą. Nori atsitiesti? Mano eilė, taigi... rezultatą? Bionic. Žinai, kas yra Bionic? Čia kažkas su tokiais surenkamais kareiviais tokiais... O čia ne transformeriai buvo? Nu, čia kaip transformeriai ir Lego. Skaitau klausimą. Kas pavadinta Bionic ir kodėl? Tik visiškai neįsivaizduoju, tiesą pasakius. Va čia yra vienas iš tų dalykų, kur tikrai namų darbų iPhone... nedariau ir tikriausiai nebuvo labai paprastai, viena iš tų funkcijų, labai paprastai, kurios... iPhone procesorius, jis vadinasi Bionic, A ir taip toliau. Šis pavadinimas atsirado todėl, kad procesoriui įdiegtas dirbtinis intelektas, arba kaip Apple vadina, neuralinis variklis. Moksliukas. Kuris sugeba apdoroti įvairias informacijas gautas ir iš to daryti tam tikras išvadas. Būtent dėl to, kad jisai veikia panašiai kaip intelektas ir pavadinimas atsirado Bionic ir šių metų visose iPhone modeliuose, iPhone 14 ir 14 Pro, procesorius turi 16 branduolių neuralinį variklį. iPhone 14 turi Bionic A15 procesorių, kuris turi geresnį grafikos apdorojimą nei praeitų metų Pro modeliai. Na, o štai iPhone 14 Pro turi naujos kartos A16 Bionic procesorių, kuris, tiesą pasakius, yra gerokai greitesnis nei praeitų metų modeliai. Tuo pačiu metu jisai yra greičiausias pasaulyje tikriausiai šiuo metu.
nes yra 40% greitesnis ir 20% ekonomiškesnis nei geriausi konkurentai. Aš jam pritariu. Lygiosios dabar, ar ne? Turime 3-3 ir aš einu prie kitos kategorijos ir pasirinksiu iOS kategoriją. Kuo ypatingas naujasis iOS 16? Išvardinkite bent 3 naujoves. O aš neįsivaizduoju. Ir labai gėda, kad neįsivaizduoju dėl to, kad savo 13 Pro Max'ą aš kaip ir galėčiau turbūt pasiatsinaujinti, ar ne, ir turėti tą patį iOS'ą, ar ne, ar čia pataisyk mane. Nu, taip, tai tikriausiai kas yra iOS? Į operacinę sistemą, tai yra visas taip, iPhone operacinė sistema. Visas tas dalykas, kuris padaro tą visą iPhone'o telefoną. Taip, ir ten atsiranda kažkokios, kiekvienais metais ten atsiranda naujos patogios, dar geresnės funkcijos, kurias gali vykdyti. Na gerai, tai kas atsirado šiais metais tokio patogaus ir svarbaus? Kiek žinau ir man labai aktualu, tai galima pataisyti išsiųstas žinutes kažkaip, bet dabar netgi nesu tikras kokioje aplikacijoje, tai nežinau ar iMessage? iMessage, galima taip. Dabar bus pataisyti išsiųstas žinutes. Taip, išsiunti žinutę ir turi kažkiek gerai. Laiko, nebegalo, kitą dieną nebegali pataisyti. Okei, okay, šitas labai gerai. Liktais navigacijoje gali pridėti daugiau taškų maršrute, taip ar ne? Tarpinių, jo, daug daugiau, 12 man atrodo dabar galima. O, iš tikrųjų labai patogu, labai pasigendu kai kurių kitų gamintojų navigacijos. Kažko panašaus. Ir nežinau, jaučiu, bus pridėję ten kaip visada kokių nors ten tų widgetų ir valdymo dalykų ir ne, taip aš Aš manau, ne tiek valdymo, kiek dizaino parinkimo. Dabar galima spalvas rinkti labai labai daug, labai daug pradinio ekrano. Labai galima personalizuoti daug, ar ne? Personalizavimas smarkiai padidinti. Okay, čia smagu, nes labai dažnai, nes iPhone'as vis laik turėdavo tą tokią įmą, kur viskas yra pakankamai standartizuota, kad atitiktų jų prekinį ženklą. O dabar aš kaip suprantu, nu jau pastarėjai keli modeliai praeiti. Gerai, kad tiek daug nereikalingų žodžių sakai, tai gausi balą, nes kitaip nebūtum nieko gavęs dėl to, kad aš viską yes. sakiau. Taip, mano eilė rinktis jau. Nu, jeigu tu man jau taip lengvai dalini balus, tai dabar vėl yra galimybė tau išlyginti rezultatą, man atrodo. Gerai, aš matau gražiai angliškai parašyta tikrasis gylis, true depth. True depth, taip. Taip. Ir klausimas... Na, klausimas, aišku, ką reiškia True Depth? Nu, tai čia jau, man atrodo, reiškia, kad galėsiu šiaip mano eilės sakinėti, tu gali, aš galiu tik mano aš galiu pasamprotot ir papilstyti, kad čia tikrai bus kažkas susijęs su nardymu ir galėsiu labai giliai nerti iki pat Marijano įdubos dugno su naujo iPhone'o. Iš tikrųjų, tai, man atrodo, 1,5 metro gylis kažkur. Pagidausina gėlam vandenį. Tai tikriausiai neatspėjau. Gerai, grįžkime prie to. Taip vadinasi iPhone'as menukių kamera, kuri įrengta šitoje vietoje. Tai labai, labai prašoviau, supratau, gerai papasakau. Kadangi jinai labai gerai moka atpažinti vaizdo gylį ir tai pasitelkiama, kad atpažinti veido taškus, daugybė veido taškų, jinai naudojama kaip biometrinių duomenų apsauga. Taigi atrakini savo iPhone'ą su savo veidu tikriausiai. Taip, stengiuosi. Štai tai ir daro True Depth kamera jau nebe pirmus metus, tačiau šiais metais jinai labai labai radikaliai atnaujinta. 12 megapikselių raiškos, ji dabar yra šviesesnė, turi f1.9 diafragmą ir svarbiausia turi autofokusą, o tai reiškia, kad gali daryti du kartus kokybiškesnės asmenukės, esant net labai prastam apšvietimui. Tai veidą atpažindavo jinai ir visiškoje tamsoje visada. Va, labai gražiai asmenukė prisidariau. Parodysim. True depth. Aš matau tikrą gylį tavo žvilgsnį. Tikrasis tai mano žvilgsnio gylis. Taip, gerai. Tai duosi man balą. Jo, duosiu. Ačiū labai, kad išgelbėjai mane ir mano nardymo visus pasiruošimus. Tai labai gerai. Ne, nerk labai giliai. Ne. Kodėl aš visą laiką tave vėjuosi? Nu, nes aš, man atrodo, pradėjau mūsų žaidimą pirmas. Ir dabar jį ir tęsiu. Ir naujoji kategorija, kita kategorija, kurią aš renkuosi, yra LIDAR arba LIDAR. Nežinau, kaip tiksliai vadinasi. LIDAR arba LIDAR jutiklis. Kur jo ieškoti ir kaip jis veikia? Labai geras klausimas. Sprendžiant iš pavadinimo, aš spėčiau, kad čia yra radaras, leidžiantis susirasti vieno konkretaus prekybos centro parduotuvės, bet tikriausiai nebus čia nieko susiję. Ar tai gali būti kažkas bendro su vat, šituo, vat, šita ketvirta kamera, kurią čia turime, ar nelabai? Su šita juoda... Čia ne kamera, čia kažkoks toks juodas, nežinau, taip, net lazerinis jutiklis. Turi bendro su šita kamera ir nieko bendro su prekybos centrais. Supratau, gerai. Ačiū labai. Tai ir ką daro šitas lazeris? Jisai... O šitam nėra, matai? Ai, šitas, tai čia tik tai... Taip, čia yra vėl pro privalumas. Okei, supratau. Taip.
supratau. Ir gerai, tai aš kaip suprantu... Tu turi atsakyti, ką jis daro. Kaip suprantu, ar ne, jisai šauna lazerį, arba tokį kaip pastovų lazerį, ir jo pagalba jisai mato vaizdo gylį iš esmės, kas, pavyzdžiui, tarkim, padeda daryti geras nuotraukas naktį, ar taip ar ne, aš čia visiškai, taip sakant, iš kišenės traukiu šitos atsakymus. Tam tikrą prasme galima ir taip sakyti. Iš tikrųjų, tai yra taip, tai yra atstumo matoklis. Labai paprastai tariant, jis gali matuoti atstumą. Va, prašau. Labai paprastai kalbant, teisingai, tai lazerinis yra skeneris. Ką mes išnekam, čia tiesiog yra metras. Labai nestandartinis, bet metras. Čia lazeris. Mes galim standartiškai. Čia lazeris, kurį gali taip šaudyti. Lazeris. Iš tikrųjų, tai ne. Gerai. Pasakoju, atsakymas yra neblogas, bet nepilnas. Iš tiesų, lidaras. Aš tiesą pasakysiu ir pas nežinau. Tu papasakok, aš išmatuosiu. Buvo įdėktas į iPhone Pro modeliuose tam, kad būtų patogiau ir kokybiškiau ir iš tikrųjų realizuoti, gerai realizuoti papildytą realybę. Girdėjai, kas yra papildyta realybė? Ne, kas yra papildyta realybė. Tai kada dinozaurą, kuris nupieštas čia, gali paleisti lakstyti čia. Ai, okei, okei. Kokybiškai veikiančiai papildytai realybėje reikia kokybiško gylio matoklio, kad galėtum visas perspektyvas teisingai parinkti. Tai? Ir lidaras tam atsirado. Tačiau čia viena iš jo funkcijų, kita iš jo funkcijų, kaip ir pas teisingai pasakėjai, jis leidžia fantastiškai gerai fotografuoti tamsoje portretinės nuotraukas. Prašau. Nes jam nereikia apšvietimo, kad matuoti gylį. Žiūrėk, naktinės kameros gylis, geresnis aplinkos suvokimas, duok man vieną balą. Gerai, ačiū. Arnoldai, už savo dosnumą man, gauni galimybę pasirinkti kitą kategoriją. Deep Fusion ir Photonic Engine, kaip tau tai patinka? O jezau, kaip sudėtingai skamba. Kosmiška. Aš Photonic Engine įsivaizduočiau, kad tai kosminio variklį, laivo variklis. Aš žinai, Photonic Engine aš įsivaizduoju čia tas, kur, žinai, tas žiedas, kur dalelytė siunčia į vieną ir į kitą pusę. Greitintuvas tas, aš įsivaizduočiau čia tas. Jo, jis truputį kitaip vadinasi. Jis tikrai, jis visai kitaip vadinasi, bet aš sakau... Collideris. Jo, ten protonų collideris, bet vat, kaip pasakai Photonic Engine, tai aš kažkaip šitai įsivaizduoju. Didysis hadronų. Gerai, tvarkoj, skaitau. Deep Fusion ir Photonic Engine ir klausimas, kaip Deep Fusion ir Photonic Engine funkcijos sugeba pagerinti nuotrauką? Ai, mes vis dar, teisingai, man reikia suprasti, kad mes vis dar esam kamerų. Mes esam iPhone. Mes esam iPhone. Štai yra kameros ir štai. Taigi, taip, teisingai. Tai dvi funkcijos, kurios iš tikrųjų skirtos gerinti fotografiją. Deep Fusion technologija leidžia procesoriui, apdorojant, sujungti kelis kadrus vieną. Tai yra, tu fotografuoji nuotrauką, pasiimi iPhone ir darai nuotrauką. Taip. Nieko negalvoji, tiesiog paspaudi nuotrauką. Kamera daro iš karto 9 skirtingas nuotraukas. Ilgesnį išlaikymą ir fiksuoja 9 skirtingų išlaikymų darytos nuotraukas. Okay. Tokiu būdu visos jos keliauja į procesorių ir viena nuotrauka turi ilgesnį išlaikymą. Ten, ką mes matome, tamses detalės. Mm-hmm. Kita trumpesnė, matome švieses detalės, jos neišdegusios. Ir iš visų jų kartu sujungiamas vienas tobulas padaro. Kadras, okay. Kuriame tiek šviesios dalys, tiek tamsios dalys yra teisingai subalansuotos. Wow. Gana sudėtingas dalykas. O Photonic Engine yra to dalyko vystymasis atsiradęs šiais metais. Tiesiog dar patobulintas šis variklis, jisai leidžia daryti geresnės nuotraukas esant prietemoje, smarkiai pagerina jų kokybę ir jis išnaudoja ne tik procesoriaus galimybės, bet leidžia procesoriui išnaudoti ir atnaujintas kamerų galimybės, didesnius jutiklius, 3 kart kokybiškiau darančio nuotraukas itin plataus vaizdo kamerą ir kitus dalykus. Visą tai apjungus, Photonic Engine leidžia išgauti optimalią, pačią geriausią, kokią galima įsivaizduoti nuotrauką, tiesiog spustelius. Okei. Okay. Aš manau, kad tu gauni nesąžiningai sunkesnius klausimus, nei aš, bet koks skirtumas. Dabar rezultatas vėl yra lygus. 5-5 tavo eilė. Gerai, ir toliau tęsime savo pasirodymą iPhone'o, naujųjų iPhone'ų 14 kameros kategorijoje. Ir dabar aš renkuosi Action Mode Video. Kas yra šių metų naujovė Action Mode Video? Sprendžiant iš to, kad praeitais metais naujovė buvo, aš dabar nepamenu, kaip techniškai vadinas, bet kažkaip ten kito fokuso taškas, kažkoks cinematikas buvo cinematikas, tai spėsiu, kad ši funkcija yra tiesiog susijusi su video stabilizavimu. Tai nes... taip, žodis video yra tikrai reiškia, kad su video susijusi. Manau, kad jo, ypač kai kalbam apie kameras būtent dabar, tai jaučiu, kad čia bus susiję su video stabilizavimu. Tiesiog, nu, jau visais laikais iPhone'o kameros labai garsėdavo savo. Aš iš tikrųjų tikėjausi, kad tu sakysi, kad čia yra tos veiksmo figūros.
figūrėlės, žinai, kur vaikučiai perka. Ne, šitą išnaudojam prie bionikų, ar ten bioniklų, ar kaip jie ten vadinasi. O dabar mes turime kameras ir kameros turi gerai stabilizuoti. iPhone'as visada garsėdavo savo kamerų stabilizaciją. Ir aš manau, kad dabar ją tik dar labiau pagerino, jeigu ten buvo kur ją gerinti. Nežinau, patysigiai. Taip, bet kurią sekundę, bent jau taip sako, kad su Action Mode video galima bet kurią sekundę pradėjus filmavimą, nesvarbu, kaip pats judi ir kaip aplinka juda, gauti itin sklando nufilmuotą vaizdą. O ar čia yra atskiras funkcionalumas įsijungti, ar jis tiesiog visą laiką veikia, kai mes kai filmuoji kamerą? Nežinome šitą. Na, jinai turi atskirą ikonėlę. Jo, matau, matome, jau jungi. Jo, matome, kad jie galima atskirai įjungti ir išjungti. Kaip tai veikia iš tikrųjų? Tai veikia pasitelkiant dvigubą stabilizavimą. Pirmiausia, neužmirškime, kad iPhone 14 Pro kameros turi fantastišką jutiklio poslinkio optinį vaizdo stabilizavimą. Ir Action Mode jį papildo dar ir elektroninių vaizdo stabilizavimo. Tai filmuojant išnaudojama visa jutiklio matrisa. Ir kai tu drebini vaizdą, procesorius, vėlgi tas pats neuralinis variklis, skaičiuoja, kompensuodamas jį perskaičiuoja, kur tas vaizdas pajudėjo matricos viduje, jutiklio viduje. Okay. Būtent tai, taip veikia elektroninis vaizdo stabilizavimas. Kartu veikdami jie leidžia labai gerai stabilizuoti vaizdą ir filmuoti, taip stabilizuojant net 2,8K raiška 60 kadrų per sekundę. Iš ties labai įdomu būtų išbandyti tai. Einam pasimušti telefonais rankose. Einam palaksyti parkūro. O taip. Einam parkūro. Gerai, gerai atsakiau. Ne, tu atsakėjai. Aš atsakinėjau. Ne, tai ar tu man duosi balą? Čia aš atsakinėjau. Ar tu man duosi gerai, balą? Gerai, tegul ima balą ir leidžia man toliau kalbėti. Taigi labai gerai, taigi teisingai atsakiau, stabilizacija. Yes. Dar ten yra nemažai įdomių dalykų. Na, stabilizacija. Mano eilė. Nu tai va, rinkis dabar. Mano eilė, gerai. 6-5, liko vienas klausimas. Paskutinis, šiandien turiu pasirinkimo. Ką reiškia Pro Ro? Kas yra Apple Pro Ro? Kas yra Pro Ro? Gerai, Pro Ro, Apple Pro Ro. Pro Ro. Skamba gražiai, rimuojasi truputį. Iš tikrųjų, Ro, žinai, ką reiškia Ro? Nu čia jūs kamerų moksliukai. Ne, čia fotografai, profesionalūs fotografai visi žino. Va. Ro yra... Aš juos vadinu kamerų moksliukai. Žinai, Ro tokia yra žalia nuotrauka, kai rašo visus jutiklio duomenis ir tu gali po to kompiuterį juos tvarkyti. Pro Ro yra Apple profesionalaus fotografavimo standartas. Okay. Ir jis skiriasi nuo paprasto Ro to, kad iš tikrųjų tu tą nuotrauką vis dėlto matai, tačiau tuo pačiu metu fotografuojant įrašomi visi jutiklio surinkti duomenis, tad profesionaliam fotografui po to galima labai, labai plačiai apdoroti gautą nuotrauką. Ir itin svarbu, kad fotografuojant su iPhone 14 Pro ir Pro Max, Pro Ro režimu galima daryti 48 megapikselių nuotraukas. Oho. Būtent dėl to, kad jo pagrindinės kameros jutiklis yra 48 megapikselių. O tu čia nebuvo pakeltas nuo 13? Ar 13 irgi tas? 13 buvo 12. Tai čia smarkiai pakeltas ten nuo 13. Taip, čia jutiklis 48 megapikselių. Tai aš čia sėdėjau ir jokios, kad ai, čia beveik nesiskiria, o tu nuo 12 iki 48 peršokom. Taip, tiesa, kai fotografuoji paprastas nuotraukas, neprorodo, ne, vis tiek daromas 12 megapikselių kadras, okay, apjungiant taškus, 4 taškus sujungiant į vieną ir taip jie sugeria daugiau šviesos. Taip, kad tau nebūtina Pro Ro turėti geresnės nuotraukas su bet šiuo naujo modeliu. Smarkiai pakeltas. Bet Pro Ro leidžia įrašyti būtent 48 megapikselių kadrą. Na, šito nežinau, tikrai nežinau. Aš kažkaip buvau įsitikinęs, kad 12 paliktų. Okay. Labai gražu. Labai cool. Be to, turėdami tokią aukštą raišką, apjungę taškus, pagrindinė kamera gali optiškai vaizdą priartinti 2 kartus. Pridėkime teleobjektyvą, kuris optiškai vaizdą artina 3 kartus. Ir šis telefonas skaitmeniniu būdu vaizdą gali priartinti 15 kartų. Oho, okei. Okay. Vien už tai, kad taip mane smarkiai nustebinai, aš tau skirsiu balą. Gerai, kad viską sakiau blogai, bet užtat nustebinau. Na, gerai, viskas, ar ne? Nu jo, rezultatas yra lygus. Praktiškai sugaišome savo laiką, nes nieks nelaimėjo. Ir nieko neįrodėme. Nieko neįrodėme viens prieš kitą. Bet kas tikrai laimėjo, tai manau, naujieji 14 kartos. Teisingai, mes įrodėme, kad jie yra ne tik geresni, jie turi daugybę naujovių. Ir šiaip, iš tikrųjų, labai gražus telefonas. Labai, labai gražus telefonas. Tai ką, labai malonu, kad mane pasikvietėte, buvo taip. Labai, labai smagu ir aš tada jau, nu, kaip ir eisiu. Gerai, eik išbandyk bandys, nežinau, ar bandys. Gerai, jis dabar išbandys laukę telefonus, o aš turiu iš tikrųjų pasakyti, kad kiekvienais metais stebiuosi, kaip iPhone sugeba mane nustebinti. Tačiau jie tai daro vėl ir vėl ir vėl. Ir viena labai gera žinia, kad jau tiesiog dabar galite užsisakyti bet kuriame Tele2 salone arba internetu.
tele2.lt. Aš bėgu išbandyti irgi. Switch it up.